Pirmadienio balandžio pirmos dienos Jurbarko žiniose matysite. Paskutinėme šios kadencijos Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje svarstyti daugiau nei pusšimtis klausimų. Nuo šiandien įsigalioja kelių eismo taisyklių pakeitimai, griežtinamos baudos už vairavimą esant neblaiviam. Rubrikoje Kultūros mozaika. Kultūros centro Konstantino Glinskio teatro aktoriams išdalintos tradicinės nominacijos vanduo. Praėjusio savaitės ketvirtadienį, kovo 28 dieną vykusiame paskutinėme šios kadencijos Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje, politikai svarstė daugiau nei pusšimtį klausimų svarbių ir aktualių visiems rajono gyventojams. Pirmosios 20 klausimų buvo susijusios su švietimu, kuriuos svarstant buvo patvirtintos 5 rajone veikiančių mokyklų bei jų direktorių veiklos ataskaitos, nustatytas prieš mokyklinio ugdymo organizavimo modelis Jurbarko rajono savivaldybės švietimo įstaigose 2019-2020 mokslo metams, patvirtintas vaikų priėmimo Jurbarko rajono savivaldybės iki mokyklinio ir bendrojo ugdymo mokyklų, iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo grupės tvarkos aprašas bei gvildenti, dar keli panašaus pobūdžio klausimai. Antroji 10 klausimų didžiai dalimi buvo susijusi su sveikatos priežiūra. Nustatytas leistinas didžiausias Seredžios senelių globos namų darbuotojų skaičius, patvirtinta Jurbarko rajono savivaldybės sveikatos biuro praėjusių metų veiklos ataskaita bei šių metų veiklos planas ir savivaldybės visuomenės sveikatos stebėsenos 2017 metų veiklos ataskaita bei keletas kitų panašių klausimų. Ketvirtoji dešimtis į tos dienos posėdžio darbotvarkę įtrauktų klausimų prasidėjo sprendimo projektu susijusiu su koncesijos sutarties tarp Jurbarko rajono savivaldybės ir Tauragės regioninio atliekų tvarkymo centru pratesimo. Ši sutartis buvo sudaryta 2009 metų balandžio 30 dieną ir galiojo 10 metų. Posėdžio išvakarėse tarybos narius bei žiniasklaida pasiekė rajono savivaldybės vicemero Sauliaus Lapėno atviras laiškas, kuriame buvo išdėstytos jo mintys bei kviečiama iš koncesijos sutarties išbraukti 72 punktą, kuriame kalbama apie tai, jog jeigu savivaldybės taryba nenurodydama pagrįstų motyvų neatsižvelgs į ekonomiškai pagrįstus koncesininko vietinės rinkliavos dydžio skaičiavimus ir vienašališkai nustatys vietinės rinkliavos dydį, nepadengianti visų atliekų surinkimo ir tvarkymo kaštų, šių kaštų skirtumas bus dengiamas iš savivaldybės biudžeto lėšų. Prieš pat posėdį Jurbarko žinios pakalbino vicemerą, klausdamos, kodėl toks siūlymas atsirado tik posėdžio išvakarėse, bei aiškinosi kitas su juo susijusias aplinkybes. Na, nemanau, kad tai skubus dalykas, nes apie šitos dalykus mes kalbam praktiškai nuo kadencijos pradžios, nuo pačių pirmųjų klausimų buvusiems administracijos vadovams ir merui buvusiam, kad tas santykis, kuris yra nusistovėjęs tarp savivaldybės ir Tauragės regioninio atliekų tvarkymo centro, na, jis yra iškreipiantis ne tik tai normalius santykius tarp savivaldos, institucijos, tarybos, administracijos ir įstaigos, kurią pati savivalda ir sukūrė. Tai prisimenant tą visą istoriją, aš keliais žodžiais priminsiu. 2009 metais po ilgiausiai užsitęsusių diskusijų buvo sutarta, kad pasirašyt koncesijos sutartį su tuo metu įkurta UAB TRAC įmonė, kada buvo subalansuoti santykiai savivaldos ir įmonės interesai, kad galėtų užtikrinti jos gyvybingumą, veiklą ir taip toliau. Ir mėnesiui praėjus, be jokių derybų, be jokių didesnių paaiškinimų, staiga įvedamas 72 punktas, kuris iš esmės reiškia, kad besąlygiškai savivaldybės administracija privalo padengti mokesčių mokėtojų pinigais bet kokius traco prašymus. Nes savoka ekonomiškai pagristi skaičiavimai koncesijos sutartį nėra paaiškinta, ką jį reiškia. Tuo iš esmės, naudojantis, tracas turi galimybės bet kada, bet kokius savo veiklos nuostolius ar teismo ieškinius apeliuoti į savivaldybę ir teikti prašymą apmokėti juos. Todėl mano siūlymas buvo labai paprastas. Na, kaip netikėtai tas 72 punktas buvo be jokių derybų, derinimų ir visa kita
įneštas į koncesijos sutartį, lygiai taip pat tą punktą išimti. Proga tam buvo 2018 metų kovo mėnesį, kada Tracas pagal sutartį numatytas sąlygas kreipėsi į savivaldybę ir paprašė, kad pratesti sutartį, nes kitos savivaldybės jau antiek toli pramatančios ateitį pratesė, tą sutartį sudarė 25 metams. Jurbarkui kažkaip tai matyti truputėlį suveikė tam tikras savisaugos elementas ir jie pratesė tik, sudarė sutartį tik 15 metų. Tai praktiškai 10 metų, todėl atsirado galimybė tą pratesimą daryti. Tai mano siūlymas būtų buvęs labai ir tas siūlymas, kurį aš pateikiau, jo esmė labai paprasta. Pratesimas, bet koks galimas, tik tai tuo atveju, jeigu mes panaikinam 72 punktą, kuris buvo mano akim žiūrint, be pagrindo, be jokių teisinių argumentų įvestas ir iš esmės, kuris apvertė aukštyn kojom. Jeigu prieš tai buvo subalansuotos teisės ir pareigos vienos ar kitos pusės, tai šito punkto įvedimas pervertė viską, kad teisus tik tai UAB Trac. O savivaldybė turi galimybę tik tai vykdyti Traco pageidavimus. Tai vat tas konfliktas iš esmės jisai rutuliojasi per visą šią kadenciją ir vat kada jau atėjo tas lemiamas momentas, kada reikia spręsti tą klausimą, nu aš paprasčiausiai tarybos narių atkreipiau dėmesį, kad yra pats laikas šitą istoriją vėlgi prisiminti, o kaip balsuos tarybos nariai, man sunku pasakyti. Na, sakote, sunku pasakyti, bet komitetuose jau šis klausimas buvo nagrinėtas, ar už kurio? Taip, komitetuose šis klausimas buvo nagrinėtas, aš pateikiau savo matymą, savo pastabą šituo klausimu, komitetai nutarė apsispręsti tarybos posėdžio metu. Tai, žinot, nedariau aš apklausos tarybos narių, kaip kuris savo argumentus aš išdėliojau savo atviram laiške, o ar jie bus priimtini ar nepriimtini, parodys balsavimas. Čia nenorėčiau net spėlioti. Svarstant šį klausimą posėdžio metu, tarybos narys Donatas Jackis, įsiklausydamas į vicemero teiginius, pasiūlė sutartį pratęsti tik 2 metams ir per tą laikotarpį išsiaiškinti 72 punkto pagrįstumą. Tokiam siūlymui pritarė ir tarybos narys Gvidas Byčius. Tačiau alternatyvos balsavimo metu jam pritarta nebuvo ir balsuojant už pateiktą sprendimų projektą, pritarta sutarties pratesimui dar 8 metams iki 2027 metų gegužės 1 dienos. Lietuvos kelių policijos tarnyba primena, kad nuo balandžio 1 dienos įsigalioja sezoniniai kelių eismo taisyklių reikalavimai. Nuo šiandien nebetaikomas draudimas eksploatuoti motorinės transporto priemonės, jų priekabas, išskyrus mopedus, motociklus, triračius, visų rūšių keturračius bei priekabas su vasarinėmis padangomis. Mopedus, motociklus, triračius, visų rūšių keturračius eksploatuoti su vasarinėmis padangomis draudžiama gruodžio-vasario mėnesiais, taip pat kovo-lapkričio, jeigu bent dalis važiuojamosios kelio dalies, kuria važiuojama, yra apsnigta ar apledėjusi. Nuo balandžio 10 iki spalio 31 dienos draudžiama eksploatuoti transporto priemonės su dygliuotomis padangomis. Šiltuoju metų laiku rekomenduojamos vasarinės padangos. Nuo šiandien keičiasi ir važiavimo greitis. Balandžio spalio mėnesiais negyvenvietėse, lengvaisiais bei krovininiais automobiliais, kurių didžiausioji leidžiamoji masė nedidesnė kaip 3,5 tonos, motociklais ir triračiais automagistraliais leidžiama važiuoti nedidesniu kaip 130, o greitkeliuose nedidesniu kaip 120 km per valandą greičiu. Nuo šiandien griežtėja bausmės ir nevengintiems sėsti už vairo apsvaigus, nuo alkoholio ar psichotropinių medžiagų. Už vairavimą neblaiviam numatyta 2 didesnį baudą nei buvo anksčiau. Už nuo 0,4 iki 1,5 promilės neblaivumą vairuotojams buvo skiriamos nuo 300 iki 450 eurų baudos, o pasinaudoję galimybę susimokėti baudą nedelsiant išsisukdavo vos su 150 eurų realia bauda. Daugiau žmonių nuo vairavimo išgėrus sulaikydavo teisės vairuoti praradimas nuo 1 iki 1,5 metų. Tačiau Seimas pritarė siūlymui gerokai padidinti šią baudą.
Neblaiviems nuo 0,4 iki 1,5 promilės bei apsvaigusiems nuo kitų medžiagų nuo šiol bus skiriamos nuo 800 iki 1100 eurų baudos bei jau galiojantis teisės vairuoti atėmimas. Jei neblaivus ar apsvaigęs vairuotojas padarys eismo įvykį, jam bauda išauks nuo 1200 iki 1500 eurų. Sugriežtintos bausmės ir tiems, kurie neblaivus ar apsvaigę vairavo per metus nuo ankstesnio tokio pažeidimo arba turi neišnykusį teistumą už nusikaltimą padarytą esant neblaiviam. Pakartotinai vairavus neblaiviam bauda išaugo nuo 1000 iki 1500, o teisė vairuoti bus prarandama ne nuo 3 iki 4, kaip buvo anksčiau, o nuo 3 iki 5 metų. Pavojingas lenkimas nuo šiol taip pat prilygintas chuliganiškam vairavimui. Pavojų keliantys vairuotojų veiksmai, kaip keli pažeidimai iš eilės, lenkimas per ištisinę liniją ar kitoje pavojingoje vietoje, pavojingos situacijos sukėlimas, dalyvavimas nelegaliuose lenktynėse bei panašūs kiti veiksmai, pagal baudos dydį prilyginti chuliganiškam vairavimui. Iki šiol neturintiems teisės vairuoti, buvo skiriama bauda nuo 300 eurų, dabar ji padidinta iki nuo 450 iki 600 eurų. Neblaiviems vairuotojams ji didėja dar labiau ir vietoje anksčiau buvusių nuo 600 iki 850 eurų, dabar sieks nuo 900 iki 1200 eurų. Už chuliganišką vairavimą išgėrus dar didesnė bauda. Jeigu anksčiau jis siekė nuo 450 iki 550 eurų, tai nuo šiol už chuliganišką vairavimą neturint teisės vairuoti, bauda sieks nuo 750 iki 1000 eurų. Esant neblaiviems arba apsvaigusiems kelių chuliganams, bauda išauga nuo 850 iki 1200 eurų, galiojusios baudos iki šiuo metu nustatytos 1200 iki 1500 eurų. Kaip jau anksčiau minėjome, nuo balandžio 1 dienos bauda už vairavimą esant neblaiviam nuo 0,4 iki 1,5 promilės išauga iki 800-1100 eurų. Tokia pat bauda bus taikoma ir vairuotojams apsvaigusiems nuo narkotinių, psichotropinių ar psichiką veikiančių medžiagų. Įdomu, kad tuo pačiu viena bausmė sumažėjo vengusiems apsvaigimo nealkoholio patikrinimo, bus skiriama nebe anksčiau galiojusi bauda siekosi iki 2000 eurų, o nuo 800 iki 1100 eurų. Tačiau vengimas pasitikrinti alkotesteriu reikš dar didesnės problemas. Baudžiamasis kodeksas papildytas straipsnį, kuriame suvienodinama atsakomybė ir tiems, kas vairavo arba mokė vairavimo, būdamas neblaivus, kai jam nustatyta 1,5 ir daugiau promilių neblaivumas, bei tiems, kurie vengė pasitikrinti blaivumą ar gėrė po eismo įvykio. Už tai skiriama bauda arba areštas arba laisvės atėmimas iki 1 metų. Taip bus užpildyta prieš 2 metus atsiradusi spraga, kuomet 1,5 ir daugiau promilės įpūtę vairuotojai užsitraukdavo baudžiamąją atsakomybę. Bet dar girtesnis, atsisakęs pūsti alkotesterį, baudžiamosios atsakomybės išvengdavo. Visas naujasis baudžiamųjų kodekso 281 straipsnis nuo šiol skambės taip. Tas, kas vairavo motorinį transporto priemonę traktorių ar saveigę mašiną arba mokė praktinio vairavimo būdamas neblaivus, kai jam nustatytas 1,5 ir daugiau promilių neblaivumas, arba vengė neblaivumo patikrinimo, kai jam buvo nustatyti neblaivumo požymiai, arba vartojo alkoholį po eismo įvykio iki jo aplinkybių nustatymo ir jam nustatytas didesnis nei 1,5 promilės neblaivumas, baudžiamas bauda arba arešto arba laisvės atėmimo iki 1 metų. Baudžiamajame kodekse taip pat atsirado pakeitimas, dėl kurio turi sumažėti ginčių teismuose. 281 straipsnyje frazė apsvaigęs nuo alkoholio buvo pakeista į neblaivus. Taip turi padėti išvengti ilgų ginčių teismuose, kai žmonės sužaloja girti vairuotojai, teisindavosi, neva išgertas alkoholis jų nebuvo apsvaiginęs.
Kovo 26 dieną Jurbarko kultūros centre vyko tradicinis, tačiau neįlinis, Konstantino Glinskio teatro nominacijų vakaras Vanduo. Tradicinis, nes jis buvo skirtas tarptautiniai teatro dienai paminėti, o neįlinis, nes ne vieną dešimtmetį skaičiuojantis kolektyvas, šiemet švenčia savo 60-metį. Jurbarko krašte gimė ir užaugo ne vienas Lietuvos muzikai nusipelnė žmogus. Renginio atidarimo pradžioje pabrėžė Jurbarko Konstantino Glinskio teatro režisierė Danutė Samienė. Tą vakarą nominantams ir teatro žiūrovams dainavo Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytojas Liudas Norvaišas, kartu su savo studentais Pauliumi Prasausku, Mantu Ivanausku ir Laurynu Oksamitu. Jiems akompanavo pianistė Raminta Gocintienė. Gausių aplodismentų sulaukė ir jauniausios tą vakarą koncerte dalyvavusios atlikėjos Lukrecija Smiltė Katėvaitė ir vos trečius metus skaičiuojanti Elija Vasiliauskaitė. Ypatinga nuotaika žiūrovams padovanojo ir Jurbarko kultūros centro didžiosios salės scenoje tą vakarą šokęs Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro solistas Nerijus Juška. Ir vis dėlto, vieni iš svarbiausių tą vakarą buvo nominacijų sulaukę Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio mėgėjų teatro aktoriai. Renginį vedęs aktorius Andrius Bielobžeskis ir Gina Meškauskinė vieną po kito į sceną kvietė aktorius atsimti garbingų apdovanojimų. Pirmoji to vakaro nominacija už geriausią epizodinį vaidmenį buvo įteikta Jonui Mockui, kuris publicistinėme spektaklyje Tiltai tėviškė sukūrė Martyno Jankaus ir Jurbarkiškio mokytojo Benedikto Butkaus vaidmenis. Geriausia moteriško epizodinio vaidmens atikėja pripažinta Inesa Kazikaitinė, tame pačiame spektaklyje sukūrusi Jėvos Simonaitytės vaidmenį. Nominacija kaip jauniausiai teatro aktoriai buvo įteikta Emai Kazikaitytei už Birutės Kondratavičiūtės vaidmenį praėjusių metų dainų šventėje rodytame spektaklyje Tiltai tėviškė. Kaip piliktiškiausias aktorius tą vakarą buvo nominuotas Stasys Kliukas, praėjusiame sezone suvaidinęs Joną Žemaitį Vytautą, Augustiną Povilaitį ir sukilėlio Kliaugos vaidmenį spektaklyje Prieš srovę. Raimundui Buitkui buvo įteikta nominacija bei Liaudies kultūros centro diplomas už geriausią pagrindinį vyrišką vaidmenį spektaklyje Tiltai į tėviškę. Čia jis suvaidino Vidūną. O apdovanojimo už pagrindinį moterišką vaidmenį sulaukė Angelina Ryčiūninė, tame pačiame spektaklyje sukūrusi Lenės personažą. Neliko pamiršti ir tie, kurie padeda bei talkina teatrui. Nominacijos už pagalbą sulaukė fotografas Audrius Sinkus. Metų partnerių buvo nominuota Jurgita Juodaitė, o Lietuvos operos ir baleto teatro solistas Nerijus Juška savo vardo nominaciją skyrė Giedrei Vasiljevaitei. Geriausios skaitovo nominacijos sulaukė ir Kristupas Bartusevičius. Teatro ženklas metų bičiulis atiteko kompozitoriai Nijolei Sinkevičiūtei, sukūrusiai muziką Antano Gailiaus spektakliui Kamino vainikas. Padėko žodį kolektyvui tą vakarą tarė ir Jurbarko kultūros centro direktorė Aida Blindžiuvaitinė bei Jurbarko rajono meras Skirmantas Mockevičius. Koncertas baigėsi visiems atlikėjams, sudainavus teatro himnu tapusią dainą Dunda kelelis. Kviečiame pasimėgauti šio renginio metu skambėjusiais muzikiniais kūriniais. О, как я сам увидел.
Bet gyvei išliks paveikslas to.
Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum.